Gražiausių savaitės epizodų rinkinį atidaro Martynas Echodas, kuris nepabūgęs varžovų gynybos deda kamuolį į Šiaulių komandos krepšį. Wow, gražus Baltreto pirmiausia perdavimas. Echodas užbaigia ataką kairę ranką puskabliu. Ketvirtoje vietoje pasitikėjimu savimi spinduliuojantis Vaidas Kariniauskas ir jo nuostabus perdavimas pro nugarą. Koks Kariniauskos perdavimas Mindaugui Kupšui, na, jau nebesistėmė dėl tokių Vaido perdavimų, beje, Kariniauskas, žinote, yra litiškis, kaip ir kitas Juventus narys. Trečioji vieta ir greitas Neptūno puolimas, kurį Džiugas Slavinskas užbaigė dėjimu iš viršaus. Jo, Džiugas Slavinskas! Aš negaliu patikėti, ką padarė Slavinskas dabar, žiūrime pakartojimą. Antroje vietoje Arielis Hukportis, kuris galingai įsiveržė į baudos aikštelę ir ataką užbaigė triuškinančių dėjimų į Žalgirio krepšį. Atakai! Arielis Hukportis, jo verpstė! Gražiausio savaitės epizodo autorius Justas Purmanavičius, kuris eina keurai per visą uteniškių gynybą ir ataką užbaigė dėjimų į krepšį. Justas Purmanavičius iš niekur dabar pakilo į orą, drebina jis varžovų krepšį.